šviečia. Aišku, taip nesimato, kaip iš tikrųjų jis yra geltonas, labai gražus, su akytėm, su nosytė ir biški šypsosi, bet nesimato. Tai va, labai gražus mėnulis. Karibų jūro piratų restoranas. Čia dar nebuvom, bet būtinai ateisim. Va, kokia mūsų žaluma. Skėtukai, jūra, jachtas. Mūsų nepamirštamas herojus Ramūnas. Nevaidink, kad tu mėgoti. Tu nori mėgoti? Tikrai ne. Nu tai kalkalaus. Tai va tai. Čia va yra, va ši čia va yra vienas baras gėrimų alkoholinių. Paskui ten va šau visokį būna. O va ten dar toliau receptionas. Irgi yra visokio alkoholio. Tai va, tai ką Ramai norėtum pasakyti? Connect filmą. Gerai. Cancel. Thank you.